Kvietkovska laidoje 997 rodė, kaip susidoroti su Kobušėvskiu, kuris apsimeta dujininku. Bet kaip susidoroti su Varšuvos legijos ir galiumi, kuris turi šaliką panašų į smauglį ir peilį panašų į peilį ir turbūt mykčioje, cituoju, kurva duok, kurva greitai, kurva pinigus. Ką daryti, jei netyčia buvai bažnyčioje ir kunigas pasakė, kad negali būti išganytas, kas skaito pornografinius žurnalus ir neapmąsto savo gyvenimo, o tu perdėtai viską taikai savo. Ką daryti, kai du pasieniečiai nori nustatyti tavo asmenybę, o vienintelis dokumentas, kurį turi, tai ženkliukas su oželio kvailelio atvaizdu ir užrašu 17-asis Lenkijos melagių konkursas, bogatai ne 2000. Ką daryti, jei nori pasėdėti ramybėje ir staiga laiptinėje pasigirsta žingsniai, likartintuosi Kubuševskis? Ką daryti, jei veterinaras sako, kad tavo šūniai geriau mokė eilinės 50-inės už vizitą ir 3 už viltį, o šuo po kelių valandų nudvėse? Kaip elgtis, kai už durų stovi šventas Mykolas, atidarai ir pasirodo, kad tai prekybos agentas? Ką daryti, kai visiškai nesugebi rasti ryšio su tikrove? Skauda tau galvą, namie turi tik skrandžio lašus ir 9 mm kalibro pistoletą. Viso to ir dar daugelio kitų dalykų nerodo laidoje 997, o su Kobušėvskiu pats susidoročiau.